Žalgiris centrinis armijos sporto klubas didžiojo finalo rungtynės. Žalgiris ir nušvies. Jūs norit pašvęst? Atidėsim mes banketą kitai dienai. Dar kartą Sabonis. Visi skandavo Lietuva, Žalgiris. Kažką labai daug nepamatydavom, bet turgus tai tikrai pamatydavom. Papulti į halę, tai buvo čia stebuklų. Vis tiek buvo Lietuva prieš nenugalimą armiją. Turim laimėti. 4, 3, 2, 1, Bilietas. The Ticket. Kosmosas. Kino teatruose nuo spalio 20 dienos.